Lietuvos talentus, jie atėjo dviese. Nu, tai aš Dominikas, kolega. Aš Gytis, groja akordeonu. Aš groju būgnais, perkusė, visais skonais. Savo talentus jie patikrino ryškiausių scenos žvaigždžių bandymų poligone. Basanavičiaus gatvėje, Palangoje. Nu, šiaip tiesiog grojom ir matėm, labai žmonių ratas nemažas susirinka, tai automatiškai sudominom kažkaip tai vis tiek savo tą muzikinį išraišką. Jie kruopščiai išstudijavo kitų akordeonistų sėkmes ir nesėkmes. Mano nuomonė, tai reikėtų čia pataikaut ko gero publikai ir su kūriniais, ir su viskuom, ir efektingai juos padaryt, bet gal bandysim kažkiek ir profesionalam įtikt kažkokį balansą surasti. Todėl dabar Dominikui ir Gyčiui beliko vienintelis kelias – blykstelti Lietuvos talentų scenoje. Realiai, suderint nesuderinama bandom ir tikimės, kad pasiseks. Tikimės, kad pasiseks. Bet jūs žinot, kaip būna Lietuvos talentas su akordeonu? Jo, jo. Ten toks kaip Levickis perspės yra sudėtinga. Sėkmės jums. Sėkmės. Sena jūsų. Labas vakaras. Sveiki. Prisistatykit, ko vardu jūs? Tai aš Dominikas iš Vilniaus, čia mano Gytis, kolega. Kilęs iš Kelmės, bet studijuoju Vilniuje. Gerai. Koks jūsų talentas? Mūsų talentas yra muzikuoti, kurti muziką. Aš grosiu akordeonu, mano kolega gros būgnais perkusė. Supratau, tai ilgai tada nelauksim, demonstruokitės, prašau. Kokie jūs atėjote ir kaip jūs kukliai prisistatėt ir kaip dabar ką išdarinėjot, tai atrodo, kad visiškai skirtingi vyrukai. Ir kaip jūs bendraujat, yra fantastika, vienas su kitu susižiūrėt, susižvilgšėt, tokia komanda labai jaučiasi ir papirko visą tai. Piezola iš vis yra fantastika, bet be jūsų tai tikrai netaip stipru. Ačiū. Ačiū labai, stengiamės visą savo atiduoti publikai. Ir parodyti, ką. Taip, taip, patiko labai patemtos pėdutės ir visi tie strakaliojimai. Tiesiog jie labai žavus, tikrai labai žavus. Jisai toks hiperaktyvesnis, aš toks šiek tiek ramiau. Jūs esate iš Kelmės? Aš iš Kelmės, bet studijuoju tai Vilniuje.
Nes Kelmiškis aš tiesiog užsifiksavo, pagalvojau, kad X-Faktorių neseniai laimėjo Kelmiškiai, ką tik prašvilpusi, ir galvojau, kas ten tą miestą darosi, iš kur ten tų muzikalių žmonių tiek gimdo. Tiesą sakant, nežinau, turėtum būti be klausos, kad neįvertintum jūsų sugebėjimų, ir kita vertus, man žiauriai patinka, kai perkusistai ne tik tai įninka į savo būgnus ir pamiršta viską aplinkui, bet žino, kad tu esi kažkuria prasme barmenas, kuris dar turi parodyti, kad plakdamas kokteilius dar moko jis ir žangliruoti. Tai labai geras pasirodymas, ačiū jums. Buvo šauniai. Ačiū labai. Jūs visiškai parodėte tai, ko mes ieškome šitame projekte. Jūs absoliučiai esate talentingi žmonės, kurie, kai daro tai, ką jie daro, visiems atrodo, kad tai yra labai paprasta, dėl to, kad jūs tai darote su fantastišku lengvumu. Tam lengvumui įgyti reikia labai daug metų sunkaus darbo, ir jūs tai padarėte, o ta choreografinė kompozicija, kurią jūs darėte prie perkusijos, jeigu nepraeisite su muzika, man atrodo, jūs turėtumėte eiti kaip šokėjas ir jums visai neblogai sektųsi. Aš sakau, aš jau nebetveriu kailį ir aš sakau taip. Marijonai? Aš negaliu to prieštrauti, net aš sakau taip. Ačiū. Justinai. Aišku, kad taip. Aišku, kad jūs turite tris taip. Ir keliaujate sekantį etapą. Ačiū jums labai. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū. Nu, džentelmenai, galų gale, palaukit truputėlį. Klausykit. Tai tie švarkai, marškiniai buvo ne į temą, aš taip supratau. Apgavot visą. Man atrodo, kad tave ištempė šokį, žinau, kažką daryti tu irgi su tuo dalyku. O įmanoma su akordeonu pašokti šiek? Įmanoma. Atgal tą jo judesiuką. Šiu! Nu, jis toks Michael Jackson. Taip pat kalėt visus. Sėkmės pasimatysim. Sėkmės.